tai už 200 batų nusipirkau bilietą ir plaukiu į Riley Beach, į West Riley Beach. Bahariukas mane pasodino patį pirmą ir per Baltijos vidurį dėl balanso, kaip jisai pasakė. O bet lietus ateina dabar, žiūriu. Ne kažką. Šiaip tai vanduo smaragdinis, viską tik supa, tai tolika naktų apsivemsiu turbūt. Va, žiūrim, kas čia bus toliau. Paplūdimyje dabar tiesiai centre maudžiausi šiandien, bet kol iki jo ateini, tai 9 prakaitai išmuša. Kaip vaizdai jum ką?